tiesiog užspaudėm ir padėjo taip juos išgazdinti. Mokam ir žaisti, ir gintis, viskas gerai. Viskas buvo taip gerai, bet mums reikėjo daugiau gynybos. Gynybos, kad galėtume, nes pirmam kelinį viskas buvo gerai, antram labai sumažinom skirtumą, bet vis tiek ištempėm pergalę. Nu, manau, kad geras, bet nu, yra kur tobulėti. Nu, kaip visada, treniruotis daug reikia ir taip. Nu, užpuolėm gerai. Ir gynyba, kaip visada. Šiemet yra daugiau šansų, nes silpnesnės gal komandos. Tai šiemet norit būti pirmi? Taip. Nu, laimėti, aišku, nes nu... Esam tikrai stipri komanda, iš tikrųjų. O žiūrėk, pats kaip tikiesi, gal tapti rezultatyviausiu ar naudingiausiu žaidėju? Nu, man rezultatyvumas nelabai, gal gynyba geriau šiek tiek sekasi.